gebe ich dir aus Wellness, herbal, zeido, Minecraft, era Batik normale yra biškim. Kas nori padėti man iškasti tuos deimantus? Deimantai, deimantai, kada baigsis tie deimantai? Aš tai valgsiu deimantus. Ir net auks, jeigu valgsiu. Deimantai, deimantai, ohojoj, va, deimantų yra. Tas pasaulis biškį nenormalus. Kaip ir tas pats. Jau į vieną tokią šaktą, nes tu grįsi kasinėjau ir jau į vieną tokią šaktą, kuri yra pilna tokio dalyko. Gerai, viskas išeinu į lauką. Arba net biškį reikia ir šitų va. Gerai, dar kiek truksiu dar biškį ir einu šiandien iš čia šiandien. Parodysiu, kur aš jau. Parodysiu, jiems taip nėra, nebus, nes jiems nepasidarė taip kaip aš. O čia va deimantas, kur eini ten į deimantį, eina. Nemtai, kur eini ten į deimantį, eina. Karuca. Jo. Karuca reikia išeiti į viršį. Čia va man viršis. Geras pasaulis, jeigu yra. Žinokit, aš necitinu. Necitinčiau tai. Ties išgimam gamo modį. Pasiimčiau visų šitų nesąmonę. Tai tas gamo modis nepasiimu, tai aš necitinu. Nes geras birniukas, pičytų žaidų. Tai karuca. Ei. Karuca vieni žodžiu. Eik nus taką pasim. Šitų nesąmonių. Jėzau, jėzau. Dar deimantai. Su išprotėjimas. Su išprotėjimas. Karuca, būsiu toks geras. Na. Ojoj,
Francisca. Ay, manda para la guerra para el esto. Esa, supongo. Se me decía, mira. Manda la guerra para el esto. Manda para la guerra para el esto, ¿no? ¿Cómo? Va, cuando eso tiriams taip kaip man nebus. Aš pasidarau, kad tai būtų. Jei norisit, galisiu parodyti, kaip aš tai pasidarau. Sí, ne, bolo, tik du duro, kas kur, reik man pasistatyti namuką. Bet, bet, per ne viskai yra pasakyti, man tai nesąmonė. Kiaušinių man nereikia. Man nereikia savo kiaušinių. Aš savo turiu kiaušinių. Biškai pastrigo. Nu kągi. Nežinau, ar jums patiks žiūrėti, arba jums ne. Arba ne. Nežinau. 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 Kur man? Sei que bus bizi. Jetau, jetau, visur man bus bizi. Gerai. Bet... Šitam epizodui... Baigsiu šitą epizodą iki pasimatymą. Neikinkit. Neikinkit. Įverk... Bet vienas jūtų ir... Neikinkit. Ir viskas. Iki pasimatymą.